Šiais metais konservatorija sulaukė įspūdingos dovanos. Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto ir leidyklos Prano Offsetas perleisto pirmojo lietuviško mėnraščio Aušra. Mėnraštį mūsų mokyklai dovanojo Aušros perleidimo iniciatorius Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda ir Aušros perleidimo mecenatas Pranas Kiznis. O dabar norime iškilmingai įteikti Aušros mėnraštį Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos direktoriai Renatai Krikščiūnaitei Barcevičienei.